Sveiki visi mano kanalo prenumeratoriai ir atsitiktiniai žiūrovai. Lauke turime labai fantastišką pavasarišką orą, taip ir norisi kažką veikti lauke, rūkyti, kepti šašlykus ir taip toliau. Na, bet šiandieną kartu su jumis įsirūkysime visą lašišą, karštų rūkimą. Mes ją, aišku, pirmą pasiruošime ir po to įsirūkysime. Visą procesą galėsite stebėti kartu su manimi. Na, o jeigu tu dar nesi užsiprenumeravęs mano kanalą, būtinai prenumeruok kanalą, spausk varpelį, taip tu gausi pirmas žinią apie tai, kad išleidau naują video. Aišku, palik komentarą ir rekomenduok savo draugams. Na, o mes dabar pradėsime rūkyti ir pasiruošti lašišą. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų. Dabar mūsų receptų reikės lašišos. Aš dabar turiu čia apie 2 kg lašišą. Reikės cukraus. Galit naudoti tiek baltą, tiek rudą. Reikės druskos ir pipirų. Nu, o dabar nusiplausiu lašišą ir pradėsim mes ją ruošti rūkymo procesui. Nu ir dabar pasiruošim savo žuvį, susipjaustysim, užsimarinuosim ir padėsim į šaldytuvą. Tai pradžiai mums reikia nusipjauti uodegą, čia nereikalingus dalykus. Nu ir pradėsim. Aš mėgstu žuvį susipjausti steikais. Nedarau aš tos kaip kiti ten filė. Mano antra pusė eina į vegetarę, tai mėg žuvį daugiau, tai mėsos nevalga, tai galim sakyti, čia ir dėl juos rūkau. Toks nemaža lašiša, 2 kg su kapeikom, 2,20 kažkur. Na ir žuvį mes dabar susipjaustėm. Dabar mums reikia pasiruošti tarą, kur sudėsim visą tą. Tai dabar susiperiam druskos. Ir panašų kiekį susipilam cukrus. Aš darau kažkur vieną prie vieną, taip plius minus. Nes daug receptų pražiūrėjau, kas mažiau cukraus dėt, kas mažiau druskos, bet principas viens ir tas pats. Nu ir dar dadėsiu kvapniųjų pipirų, nes kaip esu minėjęs kituose videose, kas karštai rūka, tai jaučias tik tais druska ir pipirai. Jeigu po to ten dadėdi kažkokių prieskonių, tai jo, bet... Nu, aš tikiuosi, man viskas tas taps. Nu ir dabar visą va išvoliuojam ir paliksim. Ta cukrus su druska iš lašišos ištrauks visą tą vandenį. Nu ir rytoj jau galėsim rūkyti.
Nu ir visą dabar tą mūsų turtą, kaip aš vadinu, dėsim į šaldytuvą ir nuo 12 iki 24 valandų. Nu ir susitiksim jau rytoj. Nu ir va, išaušo antrą dieną. Mūsų žuvytė prastovėjo šaldytuve beveik 12 valandų, 11 gal. Nu ir va, kiek visos masės, kiek tą druską su cukrum ištraukė visą tą vandenį iš lašišos. Na ir mūsų darbas dabar yra nusiprausti ją, nusidžiovinti ir po to dėsim į rūkyklą. Na, ką ir dabar pradėsim daryti. Džiovinsim ir nešime lauk. Nes dėl ko reikia nusidžiovinti produktus, nes tada geriau kimba dūmas. Nu ir dabar eisim į lauką ir raukysim mūsų žuvelę. Nu ir palikom dar žuvytę biškį laukę vėjuotą, tai dar biškį apdžiūva jinai man. Pasiruošim savo rūkyklą. Žuviai mes naudosime trešnės apjuvenas. Nu, čia įmėsiu dar lentelę, padarykit pauzę ir pasižiūrėkit, kas kokiam produktam kokias drožles tinka. Pjuvenų nereik daug, keletą suvykę. Parodyk čia viduj. Dar dadėsiu saują obuolių. Aišku, gerai būtų dar pašlapintas. Nu, bet kiek jau tu. Šiandien galva nedirbu, vakar biškį su bičiuliu pasėdėjom. Nu, gerai. Nu.
Nu ir dabar palauksim, kol iš apačios va tos malkos pradės deginti tą metalą, užsidegs mūsų drožlės medžiai ir mes tada uždarysim tą rūkyklą ir įpilsim čia vandens. Nu, viską parodysiu. Nu ir va, galit matyti, jau pradėt kilti dūmus po biškį. Tai reiškia, mums reikia dabar uždaryti šitą. Įpilsim dabar vandens šiandien. Ir dabar visas dūmas pradeda eiti per šitą vamzdelį. Po 20 minučių mes atidarysim, pasižiūrėsim, kaip tą, rūkysim apie 30 minučių. Rūkyklą turiu labai senai, apie 4 metus, bet va dabar nesenai nusipirkau dar įsidėjau termometrą. Tai vat tam mėlynam fone, čia yra nuo 0 iki 80 rekomenduojama temperatūra. Tai kaip ir minėjau, va dabar reikia išlaikyti tam mėlynam fone. Praėję 20 minučių dabar atidarysim, reikia nuvalyti. Tu duosi dar biškį parūkti. Bendroji sumai praėjo apie 40 minučių. Nu ir dabar dėsim, kažkaip dar leisim jai pastovėti, atšalti, paliksim per naktį, ir tada dėsim indelį tokį plasmasinį ir palaikysim šaldytuve, tada bus delicious. Apetitiškai atrodo. Žuvytė brangiai, nes ponė pas mane mėsos nevalgo, tai čia viskas jai. Nu ir palaikėm dar šaldytuvę, palaikėm dėžiai ir va ką turim. Aromatas pasakiškas, tiesiog. Kaip gražiai atrodo. Trauksim vieną iš gabaliukų. Ir aišku paragausit. Va, pažiūrėkit vidus, viskas pasakyti. Siruošia citrinos dar. Seilės tiesiog varva. Tiesiog tilpsta burnoje, kaip sakant. Aišku, čia biškė šakų yra, bet niekada. Tai toks lengvas, paprastas receptėlis, kuris tinka ne tik karštam rūkymui, bet ir šaltam. Tai jeigu turit galimybės namuose
ar sodybą, ar dar kažkur įsirūkyti, tai būtinai naudokite šitą receptą. Nu, jeigu dar nesate užsiprenumeravę mano kanalą, būtinai padarykite tai, komentuokite, įvertinkite laiku, jeigu patiko jums tas video, dalinkite su draugais, nu ir aišku nesirkit, viso geriausio.